Taigi kalbiname Molėtų Ežerūno komandos trenerį Marių Pociukonį. Trenerį, rungtynės prasidėjo gana džiugiai, baigėsi gana liūdnai. Kokie jūsų įspūdžiai? Nu jo, iš tikrųjų mes pradėjom gan neblogai, bet paskui kažkaip tai per greitai atidavėm tą iniciatyvą ir gavosi taip, kad pralošėm nemažų rezultatų. Tai toks tas lygių skirtumas tarp LKL ir NKL komandų? Nepasakyčiau, nes žiūrint taip, kaip kitos komandos tenai sužaidė su LKL komandom, tai nebuvo tas didelis. Nu, mes galėjom geriau sukovoti, tikėjau ir aš, kad geriau galim, bet iš tikrųjų pasijautė labai fiziškumas, skirtumas. Pagrindė tas galiu pasakyti ir nulėmė. Tikriausiai pradžiugino gal tik aukštaugiai Lukošius ir Gadiliauskas, ar ne? Jo, mūsų žaidimas dabar daugiausiai remiasi didelių žaidimų. Jie kažkiek galbūt galėjo dar geriau šiandien sužaisti, tikėjomės, bet nenuvylė. Taigi, labas vakaras, bičiuliai, kalbiname po rungtynių Karaliaus Mindaugo taurės pirmojo etapo rungtynių laimėjusių komandos trenerį, Kėdainių Nevėžio ekipos strategą Mariu Kiltinavičiu. Taigi, trenerį su pergale, kokios mintis po 32 taškų persvarą laimėtų rungtynių? Na, džiaugiuos, kad tris kėlinius gerai gynėmės. Susikrovėm persvarą, visi gavo pažaisti. Gerai apsigynus, pajutom žaidimą ir polime. Tai dėl to esu patenkintas. Pradžia tokia buvo gal šiek tiek sunkoka, buvo ir minus 8, ar kažko panašaus tokio lengvo būdiškumo iš komandos galėjo tikėtis? Buvo sunku išsijudinti. Už vakar žaidėm, turėjom rungtynes. Tai tas toks pradinis buvo momentas, bet po minutės pertraukėlės vyrai atsibudo. Treneri, kai kurie individualūs pasirodymai turbūt jūs džiugina. Samfordo 20 taškų, Čemo ir vadovavimo solidus ir pataikymo solidus. Ką galit pasakyti apie to žaidėjus? Nu, džiugiuos, kad Džiailinas pajuto truputį žaidimą. Jis turi nemažas galimybės krepšinėje. Tiesiog jam dar trūksta laiko prisitaikyti prie to krepšinio, kuris yra čia žaidžiamas. Treneri, man jis šiek tiek primena Niką Zaislavtą iš Šiaulių žaidusi prieš porą sezonų. Sutinkat? Asociacija gera, tikiuosi, jisai ją patvirtins. Treneri, paskutiniai praktiškai pradėjot pasiruošimą sezonui, dar trūksta įsivažiavimo. Kiek procentų dabar komanda žaidžia savo galimybių? Na, sunku pasakyti, mūsų galimybės labai slankė, nes mes esam labai jauna komanda. Ir to laiko, vadinkime, jeigu jūs duotumėt šitai komandai 3 metus, tai jinai būtų tikrai žymiai solidesnė, bet dabar mes darom daug vaikiškų sprendimų, vaikiškų klaidų ir tai mums labai skaudžiai kainuoja, ypač Lietuvos krepšinio lygoje.